Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. Saulius.lt internetinė drabužių ir avalynės parduotuvė pristato šią transliaciją iš Pasvalio. Kaip ir Norfos studijoje kalbėję vyrai jau aptarė, Pasvalio pieno žvaigždės Panevėžio Lietkabelis. 10% Jarumbauskas, Radičevičius. Oi, Jergutėliau, kokius tučkus pelnos imas Jarumbauskas. Labai sąlyginė prasme. Daug panevežėčių tribūnose, tik tai 40 km iš Panevežio į Pasvalį. Taip, prasti popieriai, šeimininkams. O, kuriozas, bet taškai krepšyje. Jelo Džonsono rankas, paprinti iki greito krepšyje, ten sunku pasakyti. O, va čia yra Manto Šernės susikalbėjimas. Beručka atluktelėjo Domidas Giedraitis ir už tai Arnas Beručka baudžia, iškelia rankas į viršų. Denisevičius paliko už nugaros Radičevičių. Koks perdavimas Pauliui Petrilevičiui. Sezono. Skėmė ateina prieš didesnius pažaisti ir niekas jo rimtai pradžioj nevertina. Ir nekreipė dėmesio. Čia gražus epizodai tęsiasi ir kitoje aikštelės pusėje. Jis Taunsas. Tai kai tu lieki vienas. Vienas namuose. Taip, be savo tautiečių. Na, Dar ne vakaras glūdytis. Taigi, išleidžia kamulį ir pataiko. Pagaliau Latvijos pataiko. Jarumbauskas ten galėjo sakyti ir techninę prašą, gal labai priekaištavo rungtynių teisėjui. Kaip klysta. Beručka veržiasi į dešinę, geras perdavimas Pauliui Petrilevičiui, niekur nespėja, visur vėluoja ir prastai reaguoja. Net dabar pamatysime tikrai Lietkabelio veidą, nors viskas prasideda vėl pagal Pasvalio planus. Geras perdavimas ir dabar jau pamirštas po krepšiu. Džordžio Kazakis šiandien nežaidžia. Jam laisva diena. Prieš Gogičių Jarumbauskas. Eiktusau. Eina į kontaktą. 23 balai. Petrilevičius Jarumbauskui 21 taškas. Kaip juda? Kaip juda Pasvalys? Laisvas Žemaitis. Ideali proga. Tai klaus metimas iš trijų taškų zonos. Na, kiekgi gali vienas. Taškų zonoje buvo Persinis. Lipkevičius, Žemaitis, laisvas iš trijų taškų zonos. Labai reikalingas metimas Panevėžio komandai. 4 sekundės atakai. Beručka, sunkus metimas, taiklus, Arnas Beručka. Bodri. Kagičius per Petrilevičius. Kairė ranka, 2+1. Į priekį Radičevičius, Gagičius, baudos aikštelė ir 31 taškas. Dar laimės, tai aišku, neatspindėtų šių rungtynių eigos. Radičevičius, 2 taškai su pražanga. Skiria komandas ir tai yra galutinis šių rungtynių rezultatas 97-107. Taip,